Sveiki, čia Ekovizija žalioji idėja. Laida apie aplinką, požiūrį, patirtį ir ateitį. Trumpai apie tai, ką šiandien matysite. Tai yra tiesiog madinga, nes tai yra karšta, hot, tai yra fainai, tai yra cool, žinai, tipo, aš dabar žalės būsiu, viskas gerai. Nusipirksiu hibridinę mašiną, pas mane bus, reiškia, koks nors ten iš medžio, žinai, kokia tašytė padaryta, viskas ir viskas liuks, nu. Tai, kas šiandien mada, rytoj bus norma. Taip pat laidoje hidroenergetikos ateitis Lietuvoje. Vanduo nekainuoja, įsivaizduoja, eksploatacija. O kurą jūs ar naftą, ar, sakysim, dujas, taigi turėt mokėti, o kuras čia vanduo. Jūs žiūrite Lietuvos ryto televiziją, laida Ekovizija žalioji idėja. Trumpa dosija. Verslininkas Nidas Kiuberis, vienas iš populiaraus kavinių tinklo Kofein savininkų. Prieš 4 metus atidaryta kavinė Vilniuje tapo tinklų Lietuvoje ir Latvijoje. Nidas baigė Vytauto didžiojo universitetą Kaune, po to 10 metų dirbo reklamos agentūrose. Rinkodaros žinios šiandien jam praverčia nuosavame versle. Taip pat Nidas žinomas klubinės muzikos pasaulyje. Jis vedęs augina sūnų Vėją. Kai geras oras, važiuoti per miestą dviračiu – madinga. Pirkti sūrį, duoną ir vaisius turgelėje prie upelio – madinga. Kalbėti apie hibridinius automobilius ir žaliasias idėjas – madinga. Šią madą galime vertinti iš ciniko arba naivuolio pozicijos. Galima nieko netikėti ir visą tai vadinti naujų rinkodaros triuku. O galima visur ieškoti žalių etikečių, būtinai su ramunėlėm ir žaliom skraidančiom karvėm. Juokauja verslininkas Nidas Kiuberis. Praeityje reklamos specialistas dabar save priskiria naivuolių kategorijai ir sako, visa tai, kas madinga šiandien, taps norma rytoj. Kviečiu žiūrėti. Labas rytas. Gal kavos? Kokią kavą gersit? Espresso mašinė. Dažnai verdi kavą pats? Dažnai stengiuosi nepraleisti tokios galimybės, žinai, prisiliesti prie šito gėrio, prie mūsų kraujo. Nidai, o kiek jūs kavos iš principo išverdat per dieną? Galima sakyti, kiek Vilniuje išgeria pas jūs kavos? Nes, sakykim, tokį skaičių. Viso, nu, turbūt apie porą, gal pusantro tūkstančių. Šiaip atidaryti kavinę ir pradėti daryti kavą šiais laikais yra, nu, mano manimu, labai daug nereikia su manumu arba idėjų, žinai, tiesiog nusiperki va šitą daiktą, kuris yra kažkiek kainuoja, žinai, susirandi ten informaciją, išmoksti kaip daryti ir darai, žinai, atsidarai ant durų užrašą atidarytą, užsirašai ir viskas, bet kažkaip norėjom padaryti tokį kultūriškai aktyvų tašką, kuris miestui duotų ekstra kažką, žinai, jisai gal reiškia, duotų daugiau galimybės žmonėm sužinoti, kas vyksta mieste, arba ten atsversti kažkokią knygą, taip toliau. Tai vat man visi šitie dalykai puikiai tinka prie, reiškia, dušotai, dušuviai, puikiai tinka prie kavos. Tie dalykai knyga, kažkokia įdomi info, trumpas pokalbis su barista ryte. Niekada gyvenime niekas negirdėjo pareiškimo iš mano lūpų, kad mes čia iš tikrųjų esam labai žali, žinai. Nu, nes tai, nu, yra melagystė. Pavyzdžiui, reiškia, vat šitas kartonas ant puodelio, ne, jis yra 100% recyclable. Tarsi jis yra iš perdirbto popieriaus pagamintas, ne? Bet, pavyzdžiui, puodelis pats yra vis dar neperdirbamas daiktas. Ir tai yra, nu, problema, kaip pasakyti, pasaulinė. Bet jisai atrodo popierinis, bet čia yra plastiko matyti. Ne, jis yra popierinis, bet jame yra labai nedidelė dalis plastiko, kad, reiškia, galėtum neštis kavą su savimi ir jinai nepermirktų, žinai, kiaurai nepereitų. Tai pavyzdžiui, tai, ką aš vadinu, žinai, vat, pavyzdžiui, neetiško elgesio arba to, kaip jis ten vadinasi, greenwashu, žinai, tai, pavyzdžiui, jeigu aš pastatyčiau reklaminę kampaniją vien ant to, kad kofeinė, pavyzdžiui, reiškia, šita dalis yra perdirbama. O visa kita, viskas okei, kita tai čia, žinai, kažkaip.
Tai man atrodo... Mūsų padeliai yra perdirbami. Jo, Ir galėtų, nes iš principo pasaulyje yra tas dalykas. Mūsų padeliai yra perdirbami, o perdirbama tik tai mažytė to padelio dalis. Nu, tai man atrodo, va čia būtų toksai labai grubus nusižengimas, žinai, etikai. Žodžiu, 2000 padelių, 1500-2000 padelių eina į sąvartyną. Eina į sąvartyną. Liūdna tema iš tikrųjų, bet, reiškia, vėlgi, šito vietoj tai, žinai. Nu, bet jūs ieškot sprendimo? Aišku, kad ieškom. Tik tai, žinai, tas ieškojimas, jisai toks sudėtingas procesas. Ir už tai, kad pirmas dalykas... Aš girdėjau, kad yra iš kukurų, iš krakmolo daro tos padelius, jie yra tokie irstantis. Pirmiausia... Jie brangus yra labai. Jo, tai būtent dabar... Nežinau, kaip su karšiu. Reiškia, kaip viskas iš tiesų yra su sakykime, su tais pačiais padeliais. Reiškia, technologijos yra atsiradusios, kurios jau leidžia gamintojams pagaminti 100% suyrantį podelį, ne? Kuris biodegradable, ne, yra. Tačiau, kadangi technologija yra nauja, kadangi yra visos linijos senos, taip toliau, visi įrengimai, taip toliau, tai tas, žinai, switch jisai negali vykti per dieną. Tai ką tai reiškia? Tai reiškia, kad tas naujas sprendimas kainuoja daugiau. Jisai kainuoja tiek daugiau, kad jeigu mes, pavyzdžiui, dabar pakeistume visus podelius į kažkokį ten tą nesenai atsiradusi sprendimą, tai tu jau vito atėjus į kofeiną, į kavinę turėtum už kavą mokėti, pavyzdžiui, 2 litais daugiau, o gal ir 2,5, viskas sudėjus su mokesčiais, su transportu ir taip toliau. Tai, man labai gaila, bet mes negalim rizikuoti savo verslu fundamentaliai, tai prasme, kad tiesiog uždaryti verslą, dėl to, kad pritaikyti tokį sprendimą. Lengviausia, ką galima buvo padaryti, tai, žinai, pasistatyti 3 šiukšliadėžes, sakyti, mes rūšiuojam, o kur jie iškeliauja, tai neįdomu, žinai. Nu jo, o tu manai, kad daug tokių dalykų vyksta, ne, kad iš principo tas, nu vat būtent, tai yra greenwashingas, tas toks žalias melas, ne, toks, mes neva žali, bet iš tiesų tai... Žinai, automobilių reklamos, reiškia, ten toks ir toks modelis, žinai, žalesnis. Nu kaip gali mašina būti žalesnė? Nu tu man pasakyk, kokiu būdu jinai gali būti žalesnė? Jinai gali už kitą automobilį mažiau teršti, bet jinai negali būti žali. Žodis žalia, jinai netinka iš viso prie automobilio. Aš nekalbu apie tos elektrokarus, kur vėlgi yra atskira tema, kiek kainuoja, žinai, jų detalės, baterijos ir taip toliau. Ir atsiprašau, ne kiek kainuoja, bet kiek gamtai kainuoja. Jo, nes iš principo, jeigu aš nusipirkčiau elektromobilį ir dabar jį norėčiau įkrauti, man reikėtų naudoti tą bendrą Lietuvos energiją, kuri iš principo yra šiluminė kol kas. Taip, ir dabar šiuo metu. Todėl mes prieš tai su tavim diskutavom dar kavinėje, ne, kad visa šita tema yra labai gili, plati ir daugiasluoksnė. Ir man nepatinka, kai žmonės kartais spekuliuoja, paėmę atskirą gabaliuką tos problemos ir jį kažkaip pasuka, žinai. Arba, žinai, prilipina, sakykime, vienam kažkokiam žingsniui prilipina eko, žinai, arba žalią etiketę, žinai, žodį. Ir apie tai pradeda trimituoti. Staiga tai pasidarė, madinga, ne? Madinga. O, tai čia tai jau labai madinga pasidarė. Be abejo. Ta mada, jinai su pliuso ženklo ir visgi su minuso. Aš tai manau, kad čia yra natūrali stadija kiekvieno karštos temos. Nu, pavyzdžiui, kai dalykas įeidinėja į ta prasme, kaip žiūrėk, viskas įeidinėja į normą. Jo, yra pirminė adaptacija, reiškia, pasigauna tie žmonės, kurie pirmiausia tai gali pasigauti ir adaptuoti savo. Ir, reiškia, ir tai labai dažnai yra koja į koją su mada. Tai yra tiesiog madinga, nes tai yra karšta, hot, tai yra fainai, tai yra cool, žinai, tipo, aš dabar žalias būsiu, viskas gerai. Nusipirksiu hibridinę mašiną, pas mane bus, reiškia, koks nors ten iš medžio, žinai, kokia tašytė padaryta, viskas ir viskas liuks, nu. Tai, žinai, kažkaip man atrodo, kad mes tai ir stebim aplinkui, žinai, kad tai išvirsta pačiom netikėčiausiom formom į snobiškus visokius madingus reikalus, taip toliau. Tuo tarpu, mačiau per teliką laidą, kaip žmogus paprastuoju būdu tai daro, žinai, jis tiesiog pasidomėjo, kaip augintis maistą pačiam ten namuose, žinai, už miesto, jis tą daro, susimažino savo išlaidas, viską, tai man atrodo, ir šiukšlių maišiukas sumažėjo jo turis iki per savaitę vieno va tokio, žinai, tuo tarpu aš iš namų išnešu tikrai daugiau, žinai, skaitant pampersus ir taip toliau. Tai žodžiu, tu kažkaip, reiškia, kažkaip aš įsivaizduoju, nereikia spekuliuoti tą temą.
labai įdomiam laikmetį esam, labai įdomų išgyvenam virsmą. Kažkaip tai, ką mes, man atrodo, dabar matom kaip madą, aš manau, kad už 10 metų tai bus tiesiog neatsiejama dalis gyvenimo, harmoningesnio gyvenimo. Ir būtent aš tavo pradžioje sakiau, dėl ko man ekologija pats žodis nepatinka, kai yra lipinamas ant visko, nes mano manimu tai yra ant tiek plati sąvoka, kuri reiškia, kad tiesiog žmonės gyvens harmoningiau. Ir aš manau, kad tai, žinai, aš nepraleidžiu progos kiekvieną rytą paskaityti, kas ten gera, žinai, su visokiais išradimais, mokslais ir taip toliau vyksta, žinai. Tai man atrodo, kad šalia to blogio, kuris vyksta, žinai, tas šiukšlinimas, taip toliau, ten, žinai, kenksmingi dalykai išmetami atmosferą, šalia to yra daromas didžiulis darbas progreso prasme, kuris pasiūlys, man atrodo, koja prieki, žinai, vedančius sprendimus, taip toliau, kurie spręs tas problemas. Nu, kaip to pasakyti, nu, man atrodo, sakykim, tas šiukšlės iš vandenyno mes išgrėpsim. Man atrodo, kad tiesiog, jo, aš manau, kad žmonės neturi kito pasirinkimo, jie turi, nu, šito vietoj spręsti problemas ir kažką daryti. Ir manau, kad taip ir atsitiks, žinai. Aš nemanau, kad užsiklosim šiukšlių kalnų ir išskrisim į Marsą gyventi už 20 metų. Iš dalies savo pasakojime gal skambu naiviai, žinai, nes sakau, kad to labai tikiu viską. Bet, žinai, nu, o tai koks kitas kelias? Nes jeigu aš viską žiūrėčiau labai skeptiškai, taip labai skeptiškai, tai nieko tada netikėčiau. Visą iš tų eko reikalų visiškai netikėčiau, nes tai yra labai lengva į tai pasižiūrėti iš kitos pusės, kad tai yra visiškai PR kampanija, visiškai greenwashas, visiškai, žinai, nauja marketingo strategija ir taip toliau. Bet aš kažkaip, nu, tikiu, kad yra žmonių, kuriem tai rūpi, kurie tai daro. Ir visą laiką labai stengiuosi atskirti nuo tų, kurie šiaip spekuliuoja, žinai, ir situacijas bando pasinaudoti. O kaip tu atskiri? Kaip tu atskiri tos, kurie spekuliuoja ir tos, kurie iš tiesų, na, nuoširdžiai tai daro? Aš manau, kad yra senas būdas labai pasižiūrėti, kurie garsiausiai rėkia. Tie, kur garsiausiai rėkia, tai paprastai turbūt turi kažkokių ten reikalų, problemų. Nu, žinai, nes manau, kad labai daug didelių darbų padaro žmonės, kurie nerėkia, žinai, jie tiesiog daro, nes jie labai tiki to, žinai, tai tas tikėjimas viduje, jeigu yra, tai jis turbūt yra tas variklis, žinai, kažkaip tą reikia pajausti, žinai, tai gyveni ir mokaisi, kaip pajausti. Tai žodžios kitos taškas, kur tyliau, einam į tylą.